Mėlėjai mano draugai, aš viską suprantu, kad, na ir taip ten su tais rėmimais buvo sunku, ten jau morališkai persilaužti. Iš smurtininkės motinos išgirdau, kad esu apvaryta daugia šimta tūkstantinėje auditorijoje, kažkokio tai ten Paul Demiko, tai Paul Demiko dar kartą linkėjimai, pasižiūrėk, kokią degradę tu gyniai, mane šmeiždamas, nei tu manęs pažįsti, nei ką. Aš įsivaizduoju pagrindiniai argumentai, kas tipo mane pažįsta, kad kieme riokso nenaudojama sportinė mašina. Aš ją noriu išardyti ir parduoti už 1000 eurų, bet dabar negaliu. Tai kai galėsiu, padarysiu. Šią pirkau už 1500 ir dar įkišau 1000. Tai dėl to jinai riokso, nes už 50 eurų atiduoti neapsimoka. Jinai labai daug kainuoja ant detalių. Dėl objektyvių priežasčių negaliu dabar to padaryti. Paskui pas mane yra pusilgė žolė, bet mes metų metais neturime motorkės geros. Bet dabar atsirado pagalba, vienas geras žmogus kartas nuo karto ateina ir prapjauna mums. Aš irgi atsilyginu. Kaime yra, žinokite, atsilyginama paslauga už paslaugą. Aš seniai tam žmogui kišininkavau. Dar aš kitą turiu žmogų, kuriam kišininkauju, bet jisai labai bijo, nes čia yra dabar mafijos kaimas. Vadovauja konservatorių Seimo narys ir kameromis visą kaimą apstatęs ir jis labai bijo pas mane atėti padėti. Čia galėtų per pusę dienos įvesti į idealią tvarką, bet jisai labai bijo. Čia yra tokios tam tikros aplinkybės, kur yra nuo manęs nepriklausančios ir viskas. Trečias dalykas, aš labai sunkiai vaikštau kartais ir tai yra objektyvi aplinkybė. Ir niekada nesityčia kiti žmonių, kurie sunkiai vaikšto. Nes patiems garantuotai, žinokit, visiems jums bus, jeigu nenoligų, tai senatvėje 100%. Bus sunkiai vaikščiasi ir tada nesuprasti, iš kur čia taip, kodėl čia taip dievulis pakarojo. Dėl to, kad kažkas susidėvės, kažkas atsieks. Bet dabar aš noriu apskritai padėkoti žiūrovom, jautėsi labai didelis palaikymas. Ir šiandieną turime nuostabę naujieną, kad echoskopai, nežinau kurioje ligoninėje, nebeparodė jokio diverkulito. Aišku, mes šitą suvarėm 4 kursus antibiotikų. Smurtininkė mano motina išmetė omepą. Bet kokia idiotė kainuoja juk pinigus. 6 eurus kainuoja tas buteliukas. Nu durnė. Durnė tu esi aukštosios studijuotoja. Kanclerio ordino masonų. Pirkau tą buteliuką, kad tėtai nereikėtų su peiliu krapštyti iš įpakavimų, tai kur įpakuota omepauno neišmetė, o omeprazolį išmetė, durnė, kvaiša. Dabar jau paslėptus vaistus rado, jinai mėgsta, žinai, paima, perdeda kitur ir jaučia kaifą, kad tu nerandi blaškais ir ten neradom blaškėmės, nes kai sudėliota tam tikra tvarka, ašgi galiu reguliuoti iš užsienio, galėčiau reguliuoti, tą paimk, o kai sukeičia. Bet va, visas gydymas davė rezultatų, nors man Ševluckas šitas visas nepatiko labai, bet dėkoju jam nuoširdžiai už tą parašytą vaistą, nes jo gauti tai neįmanoma, tai yra ypatingas vaistas. Retas ir man labai patiko, dalis tos konsultacijos patiko, nes jisai pripažino savo nekompetenciją reikale, paprašė vaisto pavadinimo, tai yra fantastika. Iš tikrųjų, tai yra, reiškia, žmogus nori tobulėti, tai nėra žlugęs žmogus. Ir Lastauskas lygiai taip pat, nors tenais draskėsi mane auklėjo, bet tai nėra žlugęs žmogus. Tai jeigu tokių daktarų, kurie viduje iš moralinių paskatų pasipriešina klanui, bus daugiau, tai daugiau žmonių išgyvens. Aš to paties linkiu Tomai Kundrotį, kad pasipriešintų klanui, kad nustotų blokuoti man viską, pasakoti nesąmonės, kad man nieko nėra. Aš gimiau nematantį, aš iki 3 metų labai blogai mačiau ir tikrai pas mane yra darnyje akysė ir man kariuomenės okulistė sakė. Bet kol ten nėra tokių, žinai, kad įvykių, kad pastoviai žudo šeimos narius, pastoviai randi užkapotus šeimos narius, tai tiek jaugliai ir neišjuda, daug žmonių gyvena su darniais ir net nežino. Kažkas panaudojo tą info mano stojimo į kariuomenę ir pakenkė ten chemikalų, ten gyvsidabrių pripilinėjo darbę. Dabar irgi neišimtis, dabar Karoliniškėse tas būtas buvo pilnai nupurkštas kažkokiu labai žiaurių chemikalų sausinančių orą. Ir tas vėl pulinys ten galėjo išjudėti ir nu, kaip šitaip pasidarė, kad kartais nematau vieną akim, tai man tik vaikystėje tai buvo. Bet aš pradėjau 3 metų skaityti, lankyti šachmatus ir pradėjau gerai matyti, nes kraujotaka labai gerai galva. Tai ne tame tikslas.
norėjau padėkoti ypač tiem šimtukininkam rėmėjim. Mes turime rėmėjų, kur vat, kiti sėdė na halevos, o kiti atsiunčia 100. Tai čia žmonės šimtukininkai, tai jums tikrai yra dangaus karalystė, pamatysit, nes aš be to aš užsakinėjau labai stiprias maldas prieš šitus velnius ir tada tos maldos veikia ir jūs ir pamatysite, kad jums grįž 100 eurų, va paaukojot 100, o grįž 10 000, man taip gyvenime yra buvę. Aš pastebėjau, kad paaukoji biškį ir vos ne 100 kartų grįžta atgal suma pinigais, tai jum irgi linkiu, nes aš turiu tą charizmą, turiu pinigų pritraukimo charizmą, dėl to velniai ant to ir dirba labai stipriai, kad nepritraukčiau. Ir čia išlaikyti ramybę, kad darai, informuoji ir nulis arba, žinai, truputėlis, tai kantrybės labai reikia. Neko tokio, YouTube'as biški žada mokėti. Sektantai pabėgo, kad jeigu sektantai nebūtų pabėgę ir žiūrėtų taip pat gausiai kaip žiūrėjo, tai būtų 300 per mėnesį, bet sektantai pabėgo ir yra mažiau per mėnesį. Ir dar neišmokėjo, nes jie turi tuos limitus sumų, kada išmoka. Na, mano ištikimiausia žiūrovė, tai linki sveikatos, kad viskas man bus gerai. Naktį man buvo 2:45, 2:15, bet aš, na, nebuvo tokio jausmo kaip traukiny. Man nešaudė ten per galvą, netiminėjo galvos, akies netiminėjo. Ramiai pasėmiau kardūrą. Cardūrą, įsigykite cardūrą. Aš turiu 4 mg, yra dar 2 mg. Tai žiauriai stiprus spaudimo vaistas, numuša šitokį spaudimą. Nu, gydytojai slepia, meluoja, kad matėte, pažiūrėkit tą valytoją, kur apsimetė gydytoją. Neįmanoma, tokių spaudimų nebūna ir numušti. Fantastika, kad numušė. Tai va, aš būčiau trukinį turėjus cardūrą, aš būčiau numušus. Tai dar kartą dėkoju. Man svarbiausia moralinis palaikymas. Ten, kad finansiškai ten dėl vatučių klėdesių nepalaiko, tai aš nieko nepadarysiu, aš neišreikalausiu, aš dėl to turiu savo daržą sodą. Aš sakau, praeitam video, sakau, sveikatos būtų, ten per turgadienį gali 200 pasidaryti ir ten skersą dėjęs ant visko, ten čia aš mokėsiu, čia, kodėl aš turiu mokėti už informaciją, kai čia studijos nėra, lempos nėra. O aš specialiai į šitą dariau tą anti-TV koncepciją, man labai patinka iš durnių tyčiotis. Man tokie, kur sako, kad turi būti lempa, ar ten super makiažas, man jie yra durniai, dėl to man labai žvengas išvyjimą ir viskas. Eikit pas vatutį, blin. Grįžkit pas vatutį. Tai tiek.